Greiti pietūs. Sveiki, sveiki, čia Žinių radijos eteryje laida, kuri vadinasi Greiti pietūs, prie mikrofono jos vedėjas Algis Ramanauskas. Ir šiandien aš turiu viešnę 4 vaikų mamą. Jos vardas yra Austėja Landsbergienė. Sveiki, Austėja. Labai diena. Man labai malonu jūs matyti čia, ačiū, kad jūs atėjote. Ir pradėsim nuo to, kad aš jūs barsiu, nes jūs nieko apie jūs nieko nerašo Wikipedia. Darom gėdos minutę ar ne? Ne. Tada aš pristatysiu jūs pats. Jūs esat 4 vaikų mama, edukologijos daktarė, darželių tinklo vaikystės sodas įkūrėja, Karalienės Mortos privačios mokyklos įkūrėja, ūkio ministerijos nominacijos versli ir sėkmingą laureatę, plus jūs esat konservatorių vadeivos Gabrieliaus Landsbergio žmona. Ar teisingai? Tikrai taip. Austėja, jūsų mergautinę pavardę žino tik tai vieną, tai o visi žino šitą prakeiktą pavardę. O kokia jūsų mergautinė, jeigu nepaslaptis, aišku? Čijauskaitė. Čijauskaitė? Taip. Labai graži pavardė. Su čia raidė, jūs aiškiai buvot klasės žurnale, buvot kokia trečia. Trečia. Trečia? Taip, trečia buvo. Gerai, pradėsim nuo to, kad jūs, kiek aš žinau, grįžot iš atostogų ką tik tai. Tikrai taip. Kur jūs buvot ir už kokius pinigus jūs ten buvot? Mes keliavome su šeima. Taip. Ir, na, keliavome už savo sutaupytus pinigus. Taip. Gerai. Ir kur jūs buvot? Mes buvome Australijoje. Čia labai toli ir ten vorai gyvena. Ten, taip, ten gyvena ir vorai ne metaforiškai, ten tikrai tik ir vorai gyvena. Ir kengūros. Jo, gyvenas ir kengūros gyvena. Ir neseniai ten rado avį, kuri užsiaugino 40 kg Vilnos. Šiandien tikrai mačiau. Taip, kaip tik apie tai skaičiau. Gerai. Kiek jūs ten buvot? Porą savaičių? Gerai pilsėt? Taip. Taip. Puikiai. Aplankėm giminės. O Runkelis paklaustų, už kokius pinigus Briuselio ar partijos, bet jūs sakėt už savo sutaupytus. Gerai. Eglė GM iš Facebook'o klausia, kaip tik labai, labai geras klausimas pradėti iš esmės pokalbį. Kaip susipažinote su Gabrieliu ir tapote porą? Ir čia pat Mindaugas Latišenka klausia, ar ilgai reikėjo laukti kvietimo į pirmąjį pasimatymą? Mes susipažinome studijuodami per mokslus. Taip. Gabrieliaus amžinatilsi mačiutė buvo profesorė. Ir ji konsultavo mane rašančią darbą. Ir man reikėjo... Jūsų darbas buvo, kaip Landsbergiai išvogė kolūkius? Mano darbas buvo apie Karin Bliksen, danų rašytoją. Ir mes su ją turėjom nepaprastai įdomių diskusijų. Ir prieš pat darbo gynimą man reikėjo su ja susitikti, o ji buvo išvažiavusi į sodybą. Ir aš sakau, kad man labai reikia susitikti ir atvažiavau į sodybą. Ir ten mes susipažinome su Gabrieliumi. Nu, puikiai. Jūs gerai išmokot šitą atsako, aš spėjau, jūs labai dažnai klausia. Čia normalu. Laima Staninė klausia, ar sunku būti Landsbergienė? Ne. Ne. Bet jūs susimastėt, nes iš tikrųjų yra sunkumas. Aš tik tai noriu nuraminti visus, kurie mūsų klauso. Mes su Austėja iš tikrųjų daugiausia kalbėsim apie vaikų auklėjimą, apie švietimą, bet pradžioje mes turim praeiti tą formalų dalyką, nes ne kiekvienas yra konservatorių pirmininko žmona. Ir aš jūsų paklausiu, ar sunku būti 4 vaikų mama? Iš tiesų, atsakant į visus tokius klausimus, ar sunku, tai galima visada sakyti, kad yra nepaprastai sunku. Bet galima sakyti, kad yra ir nepaprastai smagu. Ir aš apskritai gyvenime renkuosi žiūrėti tai, kas yra pozityvu. Dėl to, kad mes visada galime rasti problemų, jeigu jų ieškome, o aš esu linkusi ieškoti sprendimų. Gerai. Papasakokit trumpai apie Gabrielių Landsbergį. Ar nebūna taip, kad jūs kartais jaučiatės ne 4, o 5 vaikų mama? Ne. Ne. Koks jis yra šeimoje? Mes viešai žinom kaip tokį santūrų, gerai besielgiantį, gerų manierų, jauną politiką. Ar būna, kad šeimoje, pavyzdžiui, pasako kokį nors riebesnį žodį, kai užsikerta kompiuteris ar panašiai? Jūs puikiai jį pažįstate. Santūrus kultūrinės. Jis toks ir šeimoje, tai? Jis toks ir šeimoje. Na gerai. O kiek laiko jūs asmeniškai praleidžiate laiko namie Vilniuje? Ar turite omeny, kad jūsų vyras dirba Briuselį? Jūs nuvažiuojate ten kartu savaitgaliui ar savaitėjai? Į Briuselį? Taip, jūs. Jūs arba su visais 4 vaikais, arba vienu iš jų? Esame buvę. Mhm. Esame vieną kartą buvę. Bet šiaip yra labai sudėtinga. Dėl to, kad mano darbas yra čia. Ir mano darbas nesibaigia nei trečią, nei ketvirtą, nei penktą valandą. Ir, na, manęs reikia daug Lietuvoje.
O su keturiais vaikais, žinia, net ir kažkur keliauti yra ganėtinai didelis iššūkis. Aš nebijau. Ir prieš mums pereinant prie labai rimtų vaiko raidos, vaiko ugdymo problemų nagrinėjimo, aš noriu jūsų paklausti, ar jūs džiaugiatės dėl išnykusių žaliojo tilto skulptūrų? Ar aš džiaugiuosi? Taip. Man iš tiesų smagu, kad mes diskutuojame įvairiomis temomis. Man smagu, kad Vilniuje keliami klausimai, kad ieškome tų atsakymų, kad mes norime būti patrauklus, norime būti gražus, žavus ir norime būti ta nauja Lietuva. Ir gal kartais tie būtai yra, na, vieniems labiau priimtini, kitiems mažiau priimtini, bet iš tiesų tas noras judėti į priekį yra labai sveikintinas. Mhm. O dabar imsim jauti už žagų ir aš paklausiu jūsų požiūrį į Bar Never Net. Tiems, kas nežino, mes nušviesim, kad tai yra kontroversiškai Lietuvoje įvertinama Norvegijos valstybės, Norvegijos karalystės vaikų priežiūros tarnyba, kuri kartais elgiasi gana ryštingai, jeigu nedrastiškai. Mhm. Man teko metus gyventi Norvegijoje, taip, kai studijavau ir tuos metus aš savanoriavau vienoje organizacijoje, kurioje mes dirbome su socialinės atskirties vaikais. Ir, na, aš buvau jauna studenčiukė, savanorė, bet tikrai teko pažvelgti į tą sistemą. Ir kaip ir kiekvienoje sistemoje yra padaroma kartais klaidų, bet ten siekiama, kad vaikas būtų mylimas, kad jis gyventų su jį mylinčiais žmonėmis, kurie, na, elgiasi su juo taip, kaip ir turėtų elgtis 21 amžiaus suaugęs žmogus su vaiku, žinodamas visus mokslinius tyrimus, žinodamas, ką vaikui, kokią žalą daro fizinis ir emocinis smurtas. Ir imant tą testinumą taip pat, kad, na, kuo ilgiau vaikas yra tokioje aplinkoje, kuri yra jam žalinga, po to, kad ir kiek valstybė bandytų atsukti tuos procesus, gali būti labai sudėtinga. Amerikiečiai iš vis yra paskaičiavę, kad investuotas $1 į prevenciją, po to grįžta 7, ar ne, yra sutaupomi 7. Čia nebloga marža gaunasi, tam tikra prasme. Taip. Ir aš manau, kad norvegai būtent į šitas socialinės problemas irgi yra pažiūrėję tuo kampu, kad kartais tas sprendimas šiandien gali atrodyti labai skausmingas, bet žiūrėdami iš perspektyvos ir matydami visą dėlionę ir visą paveikslą, mes galbūt tą matytumėme visai kitaip. O Lietuvoje visų pirma, mes esame ne Norvegijoje ir nematome nei tos kultūrinės aplinkos, nei tos bendrosios situacijos. Tai aš manau, kad pačioje Norvegijoje tai yra organizacija, kuri veikia, kuri yra užsitarnavusi savo vardą ir, na, patys norvegai žino, kas ten yra taip, kaip yra gerai ir turėtų būti, o kas galbūt galėtų būti ir geriau. Mes pratęsim šitą klausimą, nes jis, manau, yra žiauriai įdomus daugam, ypač moterims Lietuvos, po neilgos reklamos. Greiti pietūs. Austėja Landsbergienė šiandien yra mano svečiuose, man labai didelė garbė ją priimti, nes tai pirmas kartas, kiek aš žinau, kad čia pas mano laidoje yra edukologijos mokslų daktarė. Mes tęsim pokalbį apie Bar Never Net, nes reklama jūs pertraukė, jūs norėjo dar kažką baigti sakyti. Na, vėlgi, kiekvienoje valstybėje yra sava sistema. Ir Lietuvoje, aš manau, mes kūrėme savo sistemą. Vaikų teisų apsaugos, taip. Savo sistemą. Mes semiamės patirties iš kitų valstybių, kurios jau turi daugiau tos patirties, turi daugiau praktikos. Ir jokių būdų mes negalime tiesiog imti kažkokios skandinavų sistemos ir perkelti ją į Lietuvą. Copy-pastas. Tai nėra gerai. Mes turime žiūrėti, kas aktualu mums kultūriškai, ką mes kultūriškai galime priimti. Bet mes turime labai sąmoningai suprasti, kad vis dėlto mes privalome atsižvelgti
ir į tai, kas gerai yra mūsų vaikams, ir į tai, kokie yra moksliniai tyrimai, aš vis prie jų grįžtu, ir ką jie sako apie vaiko saugumą ir apie vaiko gerovę. Austėja, aš jums papasakosiu, ką aš žinau apie Vilniaus Romų taborą, ir jūs man pasakykit, ką jūs apie tai galvojate, ar aš teisingai sakau, ar ne, ir pakomentuokite tiesiog tai. Vienas aukštas policijos pareigūnas, aš ne viešinsiu jo tapatybės, man yra privačiam pokalbiui pasiguodęs, kad Romų taboro problemos niekaip neišspręsi iki netims iš ten visų vaikų. Taip trumpai drūtai pasakė jis. Kitaip sakant, reikia gero barne vernet ant mūsų Romų taboro, nes tie žmonės nenori keistis ir jų vaikai auga tokie patys kaip jie. Jūsų komentaras. Čia toks labai trumpas drūtas sprendimas, ar ne? Bet, aš jau tai pareigūnas policijos. Aš pati labai tikiu tą intervenciją. Man visada atrodo, kad jeigu mes iš tiesų norėtumėme kažką pakeisti ir iš tiesų į tai susikoncentruotumėm, kad tai nebūtų tarsi, na, pleistras, o kad tai būtų rimtas požiūris ir kompleksinė pagalba. Nes jeigu tik mes nuvažiuojame ir kažką padarome, bet po to porą mėnesių apie tai net nepagalvojame, niekas nepasikeis. Tai turi būti komanda, turi būti psichologų, socialinių pedagogų, komanda, turi tų pačių pareigūnų, ar ne, mes visi turime sėsti prie bendro stalo, o neveikti atskirai. Ir, na, man visada atrodo, kad nereikia to tokio staigaus ir labai labai drastiško sprendimo, na, tarkim, vat, visus atimt, ar ne? Bet kita vertus, galbūt visiems susėtus prie to bendro stalo ir nebūtų rastas joks kitoks sprendimas. Tai čia ir yra labai, na, aš jokių būdų nesijaučiu galinti šiandien čia sėdėdama ir neįsigilinusi atsakyti į šį klausimą. Bet jeigu visi susėstų, kuriem tai rūpi, kurių tai yra darbas ir pareiga. Tame tarpe tėvai. Taip, ir tą problemą spręsti ir apie ją diskutuoti, tai tada reikėtų, na vėlgi, išsirašyti, kokios yra didžiausios problemos, kokie galimi sprendimo būdai, ar įmanomas bendradarbiavimas visais tais lygmenimis. Kiek aš žinau, šiuo mano paminėto atveju, Romų taboro atveju, bendradarbiavimas su tėvais yra stačiai, absoliučiai, 100% neįmanomas, kiek aš žinau. Tai tada gali reikėti ir drastiškesnių sprendimų. Greičiausia, čia yra tas atvejis, kai kiekvienas skirtingas atvejis reikalauja skirtingų sprendimų, taip? Taip. Gerai, eikim toliau. Klausimas, kuris daugam, aš manau, bus labai įdomu išgirsti atsakymą. Kaip Austėja sudominti vaiką skaityti? Nes šiais kompiuterinių žaidimų laikais ir YouTube laikais ir interneto apskritai laikais, tai yra iš tikrųjų labai sunki užduotis. Vėl grįžtu prie mokslinių tyrimų. Vaikas negimsta turėdamas meilę knygai. Mes kartais sakome, na, vienas vaikas vat mėgsta skaityti, kitas nemėgsta. Mes turime polinkį, ar ne, yra tam tikrų charakterių ir apskritai bruožų, na, indikacijų, kad vaikas bus labiau linkęs. Bet jeigu aplinka nebus palanki, tai vaikas taip ir niekada nepradės skaityti. Ir taip sakant, jeigu ištisai bus leidžiama žaisti Auto Theft 5 su taip, konsole. Taip, tikimybė, kad jis pasims knygą, yra labai nedidelė. Net jeigu tu jam bruksi valandą per dieną skaityti, jis tiek to nemėgsta. Kitas dalykas, kas yra, mes labai dažnai net neįsivaizduojame, kokį vaidmenį vaiko gyvenime vaidina tėvai. Aš labai dažnai tėvus sakau, kai jūs sakote vaikui, eik skaityti, ką jūs darote tą akimirką. Jeigu jūs sėdite prie televizoriaus arba prie kompiuteriaus, o vaikui sakote, eik skaityt, Jam bus nesąžininga. Jis galbūt nueis. Dėl to, kad mes didesni, mes stipresni, mes autoritetas ir paskaitys, nes reikia. Bet jeigu mes pasimame knygą ir sakome, o kodėl tau vat, neprisėdu šalia ir nepaskaičius. Mhm. Vaikas pasims ir skaitys. Jeigu vaikas mato, kad tėtis ir mama labai dažnai pasima knygą, natūraliai vaikas pradeda pasimti knygą. Bet kaip pasimti knygą, jeigu šiais laikais mes skaitom viską online ir mes daug kas mano, kad viską jau perskaitom. Ir jeigu mes skaitom periodiką, žurnalus ir jeigu skaitom knygas, tai jūs yra elektroninės. Galima skaityti ir elektroninės knygas. Mes turėjome su Bet turi sunumi vaikas žinot, kad tai Taip, mes turėjome su sunumi diskusiją. Aš sakau, kas tau yra smagiau? Ar elektroninė knyga, ar ne, Kindle, ar tikra fizinė knyga? Fizinė knyga, kurią tu gali pačiupinėti. Ir pavosit. Ir jis sako, žinai, man nebėra skirtumo. Jis skaito nepaprastai daug.
Taip. Ir jis sako, man nebėra skirtumo. Ir aš kalbėdama, po to man tai, ne, pagavo toks mokslinis interesas, aš pradėjau visų klausinėti, o kaip tau, ar tau yra skirtumas? Ir dar mano kartos yra žmonių, kuriems yra didžiulis skirtumas. Ne tik vaikų. Aha, tai pastebėjau, kad, na, mano kartos, tai dar yra žmonių, kurie sako, man daug geriau yra popierinė knyga. Nors aš su kai kuriais nesutinku, kad daug geriau. Kartais man tiesiog smagu paimti tą tikrą knygą, bet mano dauguma skaitomų knygų irgi jau yra elektroninės. Mhm. Ir kuo aš einu žemyn pagal amžiaus skaičiukus, tuo lengviau tiem vaikam. Bet mūsų sūnus sako, man lygiai taip pat smagu paimti ir tikrą knygą. Mhm. Bet tiesiog nebėra tokio didelio skirtumo. Bet bent jau, kai skaitai Kindle, nėra rizikos, kad rasi musę sutraiškyti tarp dviejų lapų. Tas smagumas dingsta. Bet Kindle tu negali įbrėžti nykščių įdomios vietos. Gerai, o ką lengviau yra auklėt, berniukas ar mergaitės? Visus ir lengva ir labai sunku. Dėl to, kad kiekvienas vaikas yra unikalus, kiekvienas vaikas yra individualus. Yra labai labai lengvai auklėjimų berniukų ir yra labai sudėtingų mergaičių. Mes labai dažnai vadovavome stereotipais. Taip, taip. Ir stereotipai, jie mus deda į dėžutes. Jie mus priverčia, na, atitikti ar vaidinti kažkieno mums primetamą vaidmenį. Aš vakar Facebook'e pastebėjau, viena mama pasidalino pirmos klasės matematikos vadovėliu ir ten yra įvairūs dalykai ir pasakyta apibriešk, kokia yra berniukiški žaislai, o kokia yra mergaitiški. Ir pavyzdžiui, vienas iš tų daiktų yra dviratis. Tai man reikia atsakyti labiau berniukiškas, labiau mergaitiškas. Aš, aišku, matydamas jūsų griežtą žvilgsnį ant savo tapatybės, aš pasakysiu, kad abu vienodai svarbus yra. Taip. Nors šiaip būčiau sakęs, kad berniukai. Tai, suprantat, ir tas mum primetamas vaidmuo kartais padaro taip, kad jeigu aš galėčiau būti savimi, su manimi būtų taip lengva ir taip visiems smagu. Bet dabar, kadangi aš nebegaliu būti savimi ir esu priverstas kažką vaidinti, mano viduje gimsta frustracija, kurią aš po to išlėjau į aplinką, tada mes sakome, na, ko tu toks agresyvus ar ko tu toks piktas. Bet galbūt, jeigu aš būčiau galėjęs daryti kažką, ką darant mano širdis dainuoja, bet tai nėra stereotipiškai patrauklu, galbūt mes visi būtumėm buvę daug laimingesni. Ar aš teisingai suprantu, kad daugiau lemia charakterio žmogų, kaip jis susiformuoja auklėjimas, negu jo genai? Čia yra vėlgi didžiulė diskusija, bet jau mokslininkai visi sutaria, kad ir aplinka, ir genai veikia taip pat. Dėl to, kad mes galime turėti fantastiškus genus, bet atsidūrę labai sudėtingoje aplinkoje, galbūt niekada ir neatsiskleisime. Galbūt niekada nebus tos paspirties atsiskleisti. Tuo tarpu gali būti, kad na, ta mūsų genų kombinacija yra na, vidutiniška. Nieko ten ypatingo. Bet atsidūrę aplinkoje, kur jaučiamės saugus, kur jaučiamės mylimi, kur esame lavinami, kur esame skatinami atsiskleisti, mes atsiskleisime taip, kaip niekas niekada nebūtų pagalvojęs. Tai čia būtų 50-50 grubiai kalbant? Taip. Taip. Ir dėl to, kad, na, įsivaizduojate, kai jūs kažką padarote, jums ant kaktos neužsidega genai, ar aplinka. Mes esame genų ir aplinkos sąveikos rezultatas. Labai gerai, kad aš čia tikrinau jūs, ar jūs tikrai esat tikra daktarė, aš dabar pamačiau, kad jūs tik... Gerai, Austėja Landsbergienė, mes būtinai pratęsim pokalbį, bet dabar pasiklausykime žinių. Greiti pietūs. Austėja Landsbergienė šiandien mūsų svečiuose ir ji yra edukologijos mokslų daktarė. Ir mes bandom išgauti per šitą neilgą valandą iš jos viską, ką įmanoma. Dovanokit už aštroką klausimą, Austėja, bet jūs kaip edukologijos daktarė, kokios esat nuomonės, ar homoseksualais yra gimstama, ar jais tampama? Šiandien visiškai mes dar neturime... Štai atsiprašau už aštrų klausimą, bet aš manau, jis labai įdomus yra daug. Šiandien mes neturime, na, kad 110% yra taip, ar yra taip. Vis dėlto dar žmonės labai dažnai, kai jie teigia remiasi ir
nuomonę ar savo patirtimi, ar savo tai, ką jie girdė aplinkoje. Bet mano jau asmeninė nuomonė, tai aš esu daugiau priklausau tai ir mokslininkų ir visuomenės grupiai, kad bet kuriuo atveju tai yra labiau įgimtas dalykas. Genet, mėlynas genas. Taip. Žydrasis genas. Aha. Gerai, supratau. O ką jūs manote apie veganus, apie žmonės, kurie labai turi savotišką požiūrį į mėsą ir apskritai maitinimą? Aš mane inspiravo šios klausimas, nes neseniai aš skaičiau, ar vakar, ar žokar buvau spaudoje, kad Prancūzijoje berods viena veganų pora nuteisė už tai, kad jų vaikas buvo privestas iki absoliučios mirtinos avitaminozės. Labai gaila tokios situacijos. Man ypatingai yra skaudu, kai tokioje situacijoje atsiduria vaikai. Nes vaikas neturi pasirinkimo. Suaugęs žmogus, jis turi pasirinkimą. Ir aš manau, kad, na, ir Lietuva yra laisva, demokratinė valstybė. Ir jeigu žmogus nusprendžia, kad jis, tarkim, nebevalgys to ar to, tai yra jo pasirinkimas ir jo teisė, ir jis gali daryti, ką tik tai jisai nori. Tai yra jo, na, jo kūnas, ar ne jo valia. Bet kai mes kalbame apie mažą vaiką, jeigu aš nesu tos ryties specialistas, tai aš nedrįšiu eksperimentuoti su vaiku. Net jeigu aš norėčiau kažką tokio daryti, tai aš manau, reikia konsultuotis ir su medicinos specialistais, ir su mitybos specialistais. Taip, nes tarkim, jeigu aš noriu, kad mano vaikas auktų toks kaip aš, vis dėlto aš turiu ir tą vadinamąją tėvo ir motinos pareigą užtikrinti vaiko saugumą ir sveikatą. Tai aš manau, kad jeigu mes savo vaikus auginame taip, kad užtikriname jų saugumą ir sveikatą, tai žinoma, bet jeigu mes susidurėme su tokiomis situacijomis, kur vaikas yra nebesaugus ir nebesveikas ir kyla grėsmė netgi jo gyvybei, taip neturėtų būti. Čia yra panašiai su skiepų skeptikais, ar ne tiesa? Ar, kitaip sakant, ar jūs sutiktumėt su to, kad vaikai neturi teisės, atsiprašau, tėvai neturi teisės nuspręst, kad jų vaikai negali būti skiepėjimi? Čia, kitaip sakant, už tėvų kompetencijos ribų ir tai turi būti tiesiog intervenciškai tie dalykai reguliuojami. Kai mes gyvenome Belgijoje, pirmas dalykas, kai mes atėjome į lopšelį, darželį ir mokyklą, nes mūsų vaikai buvo tokio amžiaus, kad mes iš karto į tris lygmenis atėjom, nes vienas vaikas buvo lopšelė, kitas darželė, kitas mokykla ir į tris skirtingas ugdymo įstaigas atėjom. Taip, pirmas dalykas, ko paprašė, tai skiepų pasas. Ir kadangi mūsų dukros kai kurie skiepai neatitiko su Belgijos sistema, nes na, Belgijos ir Lietuvos skiriasi, taip mum pasakė iki pasimatymo, kai jūsų skiepų pasas bus toks, koks privalo būti Belgijoje, jūs turėsite teisę grįžti į šią ugdymo įstaigą. Čia tos dukros atveju. Taip. Kiti vaikai praėjo, taip? Kiti vaikai sutapo jau viskas. O štai, kas manot apie supermamas? Aš vieną krūvą sudėjau šitos klausimus, nes jie labai susiję mano galvą. Klausytėjams, kurie nežinau, kas tai yra, aš pasakysiu, kad čia pastarųjų gal 3 metų, gal 4 metų epitetas, kuris paprastai taikomas labai, labai aktyvioms, ne pačia gerąją prasme, mamoms, kurios linkusios ir savo vaiką neskiepit. Ką jūs manot apie? Aš turiu gražu, nebūtinai visos jos tokios. Bet tai yra sinonimas moters, kuri labai yra aktyvi ir kuri čiatina forumuose ir jūs turite tokių sekėjų, jūsų daugumą sekėjų yra supermamos. Ką jūs savo tai? Žinot, aš iš tiesų labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje mes pradėjome kalbėti apie vaikus, apie jų edukaciją, apie jų mitybą, apie tai, kas yra svarbu ir kaip turėtų būti. Nes prieš maždaug 10 metų, kai aš pradėjau rašyti savo tinklaraštį ir kai, na, iškeldavau tam tikrus klausimus, tai dar labai daug žmonių, pavyzdžiui, nebuvo net girdėję apie lauko darželius. Kad tokie iš vis egzistuoja pasaulyje. Ir daugybė kitų situacijų, kurie yra susiję su vaikų ugdymu arba auklėjimu,
buvo tokios, kad net sunku buvo diskutuoti, nes mes Lietuvoje įsivaizdavom, kaip turi būti, o dažniausiai taip, kaip buvo man ar kaip buvo mano babytė, ar ne? Ir dėl to, žiūrint tą plačiąją prasme, aš nepaprastai džiaugiuosi. Mes šiandien turim nuomonių įvairių, turim diskusijų, turim ir kartais galbūt ne visada mums patinka ta nuomonių gausa. Bet mes turime suprasti, kad tol, kol gyvename demokratinėje valstybėje, tai reikia tuo džiaugtis. Ir aš manau, kad pamažu išsikristalizuos, tai kokia yra ta Lietuva, kokie yra tie mūsų žmonės, kas yra mums geriausia, galų gale kokio mokytojo mes norim, koks tėvystės modelis mums labiausiai tinka, koks pagalbos vaikui mechanizmas geriausiai veikia. Nes jeigu nebus apie tai diskusijos, mes niekada ir neišsigryninsime tai, ko mes norime. Ir šiandien, kai mes kalbame apie apskritai, tarkim, Lietuvos ar švietimo sistemą, tai vienas iš didžiausių iššūkių yra tai, kad mes einame, bet nežinome, kur einame. Norime, bet nežinome, ko tiksliai norime. Tai mes norime mažų mokyklų, tai didelių mokyklų, o kaip yra sakoma, kai nežinai, kur eiti, tai nesvarbu, kuriuo keliu ir eisi. Jai, toks ilgas atsakymas ir tokį trumpą klausimą apie supermamas. Ačiū, Austėja. Dabar mes panagrinėsim rugsėjo pirmąją. Ir čia jau vėlgi Facebook'o sekėjai rašo Vaidas Kurmauskas ir Vilma Servaitė. Jų abiejų klausimai yra išaiškinti skepticizmą rugsėjo pirmosios pompos atžvilgiu. Ką jūs manot? Aš savo irgi pridėsiu trigrašį šito vietoj. Aš buvau rugsėjo pirmąją ne savo vaiko mokyklos, o draugų vaiko mokyklos. Aš sakysiu, aišku, kokia tai mokykla buvo. Rugsėjo pirmoje ir ten buvo 45 minutės lauke stovėjo vaikai, pirmokėlė tame tarpe, kurie tiesiog fiziškai negali dėmesio sutelkti ilgiau negu ten 5 ar kiek ten, aš nežinau. Ir visa tai buvo gana liūdna, tiesą sakant. Ką jūs galvojate apie tai? Aš pasidalinsiu vienu prisiminimu. Vėlgi, kai mes išvažiavome į Belgiją, mūsų sūnus iškeliavo į pirmą klasę. Ir, na, įsivaizduojate, pirma rugsėjo pirmoji Lietuvoje. O mūsų sūnui tai buvo Belgija. Mes atvežėme sūnų, jis nuėjo į klasę ir mes nuvažiavome. Ir tuo viskas ir prasidėjo ir pasibaigė. Ir skambina mano tėvai, Gabrieliaus tėvai, tai kaip Augustėlį tą rugsėjo pirmoji. Ir mes sakom, nežinom, jis mokykloj. Pamokos. Ir kažkada išsikalbėjome su mokytojais apie tai Belgijoje, nes man teko ten irgi mokyklose nemažai ir bendrauti, ir bendradarbiauti, ir dirbti. Ir mokytojai sako, tai sako, tai Austėja sako, betgi tai yra pirma darbo diena. Taigi tu irgi po atostogų ateini ir dirbi, o ne šventi visą tą pirmą dieną, kad grįžai po atostogų, ar ne? Bet mes turim pripažinti, kad vis dėlto tai yra, na, kita vertus nereikia daryti iš to baubo. Tai yra šventė daug kam, tai yra tradicija. Taip ir yra graži tradicija. Aš manau, kad vėlgi čia reikia, na, mes dabar vėl puolam į kraštutinumą. Taip. Tai kodėlgi mums būti kaip kažkas kitas? Nereikia. Jeigu tai yra mums svarbu, jeigu tai yra mums reikšminga, taip, galbūt nereikia visą dieną švęsti ir ten tėvams nebegrįžti į darbą. Ir užkimšti restoranus, nes rugsėjo pirmą neįmanoma ir sporto. Neįmanoma. Galbūt užtenka kažką paminėti. Mes Karalienės Mortos mokykloje tai padarėme labai paprastai. Visi susirenkame, pasidžiaugiame ir vaikai eina mokytis. Puikiai. Puikiai. Gerai, dar aš pamačiau tą pačią rugsėjo pirmą. Štai tokį dalyką, aš norėčiau jūsų komentaro. Ten buvo, mes tik atvažiavom ir ten vaikai pūtė muilo burbulus scenoje. Ir po to išėjo vaikinas, kuris yra moksleivis tos mokyklos, vyresnių klasių moksleivis, ir jisai vedė visą tą dalyką ir pasakė, o kokie gražūs burbulai. Taip ir pasakė. Aš turiu menį, kad labai mano galva yra mažai dėmesio skiriama oratorystei. Mano galva yra per nelyg paprastai žiūrima tą prasme, kad svarbu, kad vaikas perskaitytų garsiai. Ar eilėraštį, ar prozos teksto gabalą, bet kaip jis tai daro, tai jau nebėra svarbu. Ir dėl to mes turim daugybę ir reklamos pasaulyje, mes girdim balsai tokie patys, vienodi balsai, ir mūsų vaikai dažnai, jeigu skaito eilėraštį, tai sako tai apie glutę, skarotą, glutę, žalę, ne, ją lanko, šilę. Ar jūs nesutinkate su manim, kad laikas Lietuvoje vesti kažkokio draminio skaitimo, kad būtų kalbos estetika lavinama? Čia
Jūs palėtėte labai plačią temą, nes mes kalbėtumėme apie Lietuvos švietimo sistemą. Pirminė, aš dėl to jūsų pakvečiau. Apie tai, koks turėtų būti ugdymas. Ir mes Lietuvoje labai mažai kalbame apie iš tiesų ugdymą. Mes labai daug kalbame apie būti mokyklose, apie tai, na, kokį ten kotletuką vaikas valgė. Ar pakeisti mokyklos langai. Ir aš jokių būdų nenoriu sumenkinti tos svarbos. Lietuvoje, kur mes turime šaltas žiemas, yra svarbu, kad na, vaikas galėtų mokytis patalpose, kurios yra šiltos. Bet vis dėlto mes turime pradėti kalbėti apie ugdymą, apie tai, koks jis yra, kas aktualu 21 amžiaus žmogui. Mes, na, internete yra toks labai labai gražus filmukas, parodantis, kad 2013 metais 8 iš 10 populiariausių profesijų 2003 metais dar neegzistavo. Mhm. Ką tai reiškia? Per 10 metų šitokia kaita. Taip. Revoliuciniai laikai, absoliučiai taip. Šiandien mūsų dukra, na, rugsėjo pirmąją, išėjo į pirmąją klasę. Mes nežinome, koks pasaulis bus po 12 metų. Absoliučiai ne. Mes nežinome, kas bus svarbu. Mes nežinome, ko jai reikės, kokios profesijos bus populiariausios. Mes žinome tik keletą dalykų, kad ta kaita bus. Vadinasi, tą vaikelį reikia paruošti tai kaitai. Mes žinome, kad bus iššūkių. Mes turime auginti emociškai tvirtą žmogų, kuris nebijos iššūkių ir galės jos drąsiai pasitikti. Mes žinome, kad bus problemų ir galbūt jai reikės keisti ir darbą, ir profesiją. Dabargi vėlgi yra sakoma, kad na, tokių profesijų, kur baigęs universitetą atėjai ir išėjai iš tos pačios, na, iš to paties kabineto į pensiją, jau beveik nebėra. Ir kuo toliau, tuo labiau jų mažėja. Tai tą vaiką mes turime ruošti kažkam daugiau. Kad jisai suprastų, kad mokytis reikės visą gyvenimą. Man teko visai neseniai darbinti žmogų ir aš sakau, mūsų organizacijoje reikia labai daug mokytis. Ir jis sako, bet aš tik baigiau universitetą. ir aš sakau, tai puiku, bet tai tik pradžia. Tai tik pradžia. Ir sako, tai aš baigiau mokyklą, baigiau universitetą. Viskas. Ką jūs čia dabar sakote, čia tik pradžia. Ir aš galvoju, aš noriu, kad kuo daugiau vaikų, kad va šitas šiandien... Jūs norėjot jam trenkti per ausį delno? Norėjot, gerai, esu per... kad 7 metų vaikelis, ar ne, kai jam bus 18, kad galvotų, dabar yra tik pirmieji žingsniai. Mhm. Ačiū mokyklai, ačiū mokytojai, ačiū tėvams, kurie man parodė, kokie yra keliai. Bet dabar aš mokysiuosi, ko man labiausiai reikia. Čia kaip tėvai kartais manęs klausia, tai kokią užsienio kalbą dabar mokytis? Užsienio kalbą šiandien reikia mokytis dėl to, kad susidarytų daugiau neuronų jungčių. Mhm. Vystytųsi smegenis, kitaip sakant. Taip, kad vystytųsi smegenis. Tai yra smegenų mankšta. Sakyk, daug kas pyksta ant algebros, ką man tiek nereikės, bet juk tai yra smegenų mankšta. Tai yra smegenų mankšta. Mes šiandien nežinome. Galbūt man teko būti vienoje mokslininkų, kuri tyrinėja smegenis konferencijoje. Ir toje konferencijoje mes šnekėjom apie tai, kad galbūt jau po 5 metų bus tokia, na, turėsime tokias technologijas, kur aš kalbėsiu lietuviškai, kitas žmogus kalbės kinų kalba, jis kalba kinų kalba, bet aš matau viską lietuviškai. Ar ne? Tai tada iš vis kyla klausimas, ar verta mums mokytis tų užsienio kalbų? Verta dėl to, kad mes norime lavinti savo smegenis, mes norime, kad jos na, sportuotų, judėtų, auktų, susidarytų daugiau tų neuronų jungčių. Tada mums lengviau viso kito mokytis, mes lengviau apdorojame informaciją, mes lengviau tą suprantame. Tai nesvarbu, kokia ta kalba. Svarbu mokytis, svarbu suprasti to naudą ir norą judėti į priekį. Ten Eilius Lukšus klausia, ar pavargstat? Jis turi omenyje apskritai gyvenimo, ne dabar kalbėdama. Būna visokių dienų. Būna dienų, kai atrodo sparnai didžiuliai išaugę, o būna dienų, kai svyra rankos. Būna, kad ateinat namo ir žiūrit tašką, kaip katinas ilgai. Žinoma. Būna, ne? Žinoma. Aš manau, kad jau būna visiems žmonėms. Ir kartais mes bandome sukurti iliuziją, tam tikrą savęs vaizdinį, kad mes niekada neliūdime, kad viskas mums yra absoliučiai gerai ir viskas kaip per sviestą. Ir tada žmonės esantis mūsų aplinkoje nuo to kenčia.
Nes jiem atrodo, man tai ne visada taip sekasi, aš tai pavargstu. Man liūdna, jeigu mes būtumėme atviresni... Būtume. Taip. Aš labai atsiprašau, labai dažna klaida, aš tiesiog negaliu nepataisyti. Ačiū. Jeigu mes būtume atviresni, mum būtų daug lengviau gyventi toje bendruomenėje, kurioje mes gyvename. Bet jeigu, pavyzdžiui, aš labai noriu visiems parodyti, kad aš labai daug skraidau ir aš švenčiu savo gimtadienį Australijoje ir vis laik dedu savo nuotraukas į Delfi ir man vis laik būna gerai, tai man nereikėtų taip elgtis. Žmonės yra skirtingi, kiekvienas atranda kelią, kuris labiausiai tinka jam. Toma Grabauskaitė, atsiprašau, klausia, kaip edukologija, švietimo ekspertai dažnai teikiate komentarų žiniasklaidoje, o ir pati rengite aktualius straipsnius. Pirma, ar sąmoningai pasirinkote tapti viešu švietimo sistemos veidu? Antra, ir kaip gimsta jūsų straipsnių temos, kokie opiausi klausimai jums šiuo metu atrodo būtini aptarti? Apie tą sąmoningumą. Aš, kai pradėjau rašyti tinklaraštį, jį pradėjau rašyti dėl to, kad manęs labai daug draugų klausdavo, užduodavo tuos pačius klausimus. Ir kai supranti, kad jau penktą kartą prašai, taip atsirado tinklaraštis. Čia, kitaip sakant, čia yra duk, dažnai užduodami klausimai. Taip, taip. Tai jo gimtis buvo dėl to, kad aš norėjau pasilengvinti savo gyvenimą, dažnai užduodamų klausimų. Taip. Bet po to... pasipylė kiti klausimai. Ir tada reikėjo priimti šitą sprendimą. Ar aš noriu daryti kažką daugiau ar ne? Ir kokios yra to rizikos? Ir kas gali būti? Ir tada aš supratau, kad na, bus ir nuostabių dalykų, bet bus ir labai nenuostabių dalykų. Mhm. Bus labai skaudžių, bus labai nemalonių, bus tokių, kur na, tikrai nusvirs tos rankos ir galvosi, nu, kodėl aš lindau į tai. Bet kita vertus, tai va tada ir gimė ta mintis, kad mes visi kalbame apie tai, kad reikia keisti tą Lietuvos, na, Lietuvą reikia ją auginti, reikia keisti tą švietimą, reikia apie tai diskutuoti. Bet kai reikia užduoti nemalonų klausimą arba juo diskutuoti, mes norime, kad kažkas kitas tą padarytų. Labai dažnai. Ir tada aš uždaviau tą, na, amerikietišką klausimą, bet man jis kuo toliau, tuo labiau patinka. Kas, jei ne aš, kada, jei ne dabar? Ir kai man būna labai sunku ar labai viskas erzina, aš visada grįžtu prie šito klausimą. Gerai. Ar Jolita Grų klausė, visų pirma, mes jau artėjam prie savo laiko limito ir aš noriu atsiprašyti visų Facebooko klausimų uždavėjų dėl to, kad mes tiesiog fiziškai nespėjam. Prašau supras mane teisingai, aš niekada nežinau, koks bus pašnekovas ir aš nesitikėjau. Aš turėjau tikėtis, bet aš esu ne tai, kad maloniai nustebinęs, aš tiesiog, man labai malonu, kad Austėja Landsbergienė turėjo tiek daug ką pasakyti ir labai įdomiai. Dėl to mes fiziškai nespėjam atsakyti visus klausimus. Dėl to, Austėja, aš paprašysiu, jeigu jūs turėsit laiko ir norą užeiti pas mane ant Facebook ant sienos ir surasti šitą temą ir atsakyti žmonėms, jeigu jūs turėsit tam laiko, aišku. Kol kas mes dar turim minutę ar pusantros ir eikim tada toliau. Jolita Grų klausė, ar jaučiate saugi dėl savo vaikų atsižvelgiant į politinį šio klausimo aspektą? Ar jūsų vaikai vaikšto su apsauginiais, kaip sakant, klausė jį? Žinoma, kad ne. Žinoma, kad ne. Kartais man yra neramu dėl jų emocinio saugumo. Bet vėl čia yra apie tai, klausimas daugiau ne apie mūsų vaikus, o klausimas daugiau mums. Ką mes darome dėl to kaip tėvai? Ir mes su vaikais apie tai daug kalbame. Mes su vaikais kalbame apie tai, kad, na, kartais jiems gali būti nemalonu. Dėl jų tėvų. Tėvų. Dėl tėvų. Kartais jie gali galvoti, kodėl mano tėvai negalėtų būti kiti tėvai. Ar gaisininkai arba policininkai. Austėja, gerai, atsakymas yra suprastas ir aš labai labai dėkingas jums, kad jūs atėjote. Aš pats kaip tėvas pasisėmėjau labai daug įdomių dalykų. Aš tikiuosi, mes ką nors vėl pasimatysim, gal po pusės metų čia vėl studijoje, nes šitas tema neišsėmėma. Ačiū jums ir sėkmės. Ačiū jums. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.